Naglis Puteikis sako prieš savaitę, kaip liudytojas apklaustas STT. Anot politiko klausimai sukosi apie MG Baltic ir jo viceprezidentą Raimondą Kurlianskį. Buvo klaustas todėl, kad rašiau 15 metais prašymą antikorupcijos komisijai nagrinėti, kodėl MG Baltikas įgyja teisę į 7 hektarus Karoliniškių kalvose, nes ten yra keletas pastatų, užimančių keletą arų, o nacionalinė žemėtvarkos tarnyba jam nori išnumuoti 7 hektarus. Puteikis pasakoja, kad nacionaliniai žemės tarnybai pradėjus tyrimą dėl parduoto sklypo, Kurlianskis ėmė spausti tuo metę jo vadovę Daivą Gineikaitę. Kurlianskis elgėsi ne tik mokesčių inspekcijai, ne tik kelių direkcijai, bet ir nacionaliniai žemės tarnybai kaip vicepremjeras. Jis duodavo nurodymus ir tuos nurodydamos valstybės tarnautojai uoliai ir klusiniai ir greitai vykdė. Puteikis pradėjo rinkti parašus, kad Seime būtų sukurta komisija, kuri nagrinėtų MG Baltic galimą korupciją ir įtaką politikams. Tačiau Seime beveik neabejojama, kad tokia komisija nebus sudaryta. Dargi Puteikį reiktų pagalvoti apie kitą profesiją. Iš tikrųjų, gal reiktų išties darbintis teisėjų arba bent jau prokuratūroje ir mėginti tada pačiam tos tyrimus atlikti, taip kaip jis mano, kad yra geriausia. Aš šiandien pasitikiu teismais ir teisėsauga. Mokesčių inspekcija pareiškė, kad dėl MG Baltic atliks mokestinį patikrinimą. Puteikis taip pat pareiškė, kad iš Klaipėdos verslininko, anksčiau turėjusio ne vieną įmonę, taip pat ir statybų, Pranciškaus Jurgučio, išgirdęs pagal kokią schemą partijos reikalavo kyšių. Darbo socialdemokratų ir liberalų sąjūdžio partijų atstovai atsakingi už partijų išdus kviesdavosi Praną Jurgutį arba susitikdavo su jo įvairiose konspiracinėse vietose, liepdavo jo ranka užrašyti objektų pavadinimus, kuriuos jisai laimės konkursus, surašyti sumas ir tada jie savo ranka prirašydavo skaičius reiškiančius procentą nuo sąmatos ir nurodydavo, kur kam kokiu būdu atvežti grinaisiais arba pervesti kokiai firmai, kuris susijusi su tą konkrečią partiją. Puteikio partijos kolega Kristupas Krivickas pasakojo, kaip verslininkas esą davė kyšį darbo partijos būstinėje. Susitiko su tos partijos vadovu, padavė lagaminą grinų, ten konkrečią sumą įsivardina. Tuos pinigus politikas vėl sudėjo į 5-litrinio Blue Label tuščią pakuotę. Mes nežinom, ar Blue Label, tai buvo viskio, brendžio, jo. Pridėjo pilną, pats asmeniškai paėmė, išnešė ir padavė savo vairuotojui. Tai štai... Uspaskichas, jo. Su Viktoru Uspaskichu susisiekti nepavyko. Kitų partijų atstovai neigė gavę kyšių iš Jurgučio. Puteikis čia turi kažkokių tai sąskaitų su to pačiu Jurgučiu. Lygiai taip pat galim pasakyti, kad jis nepatenkintas, kad Jurgutis jam nenešė. Dėl to jis tokias kalbas kleidžia. Tai yra visiškai tuščios kalbos. Liberalų sąjūdžio pirmininko pavaduotojas Eugenijus Gentvilas sako, dėl menamo kyšio prieš Jurgutį laimėjęs teisme. Šitas nusikaltelis, Pranciškus Jurgutis, man 2009 metų rugpjūčio mėnesį rašteliu pasiūlė 200 tūkstančių litų kyšį už vieną konkursą, kadangi aš dirbau uosto generaliniu direktoriumi. Kreipiausi į STT, padarėme dar kelis pokalbius, buvo nufilmuota, jis patvirtino, kad jis nori duoti pinigus, byla nukeliavo į teismą. Ir tai ne vienintelis Jurgučio teistumas. Jis yra pripažintas kaltu dėl 500 000 eurų bendrovės Klaipėdos hidrotechniką, kuriai vadovavo turto išvaistymo. Verslininkas taip pat nuteistas už valstybės tarnautojo papirkinėjimą, dokumentų klastojimą. Anot Puteikio, Jurgutis apie daugiau nei prieš dešimtmetį politikams duotus kyšius pranešė prokuratūrai. Ši patvirtino, kad Jurgutis yra saugomas specialusis liudytojas, tačiau daugiau detalių neatskleidžia. Reporterė Aušrinė Ionovienė, Vilnius.